Sveiki, tai reikia dažyti vašku, tai reikia turėti kiaušinius išvirtus, turėti adatytę ir turėti vaško. Tai vaškas turi būti visada karštas ir paėmus vieną kartą padažius, galima vieną brūkšnelį. Yra mūsų tradiciniai simboliai. Tradiciniai, dažniausiai augaliniai arba tiesiog geometriniai simboliai, bet galima ir savo kažką sugalvoti. Ir va taip galima, jeigu neturi tada tytės tokios, tai galima su šiaudu. Tiesiog su kažkokiu tai pasimti kažkokį tinkamą ir taip dažyti. Ir paskui įdėti į dažus, pavyzdžiui, labai gražiai dažo, jeigu išvirsite ąžuolo žievę, bus juoda spalva. Jeigu burokus virsite, bus raudona, o jeigu svogūną, tai jeigu ilgiau palaikysite, tai bus geltona. Tai reiškia, pirma nudažome su vašku, o tada dedame į dažą. Ir kaip norite, kuo intensyvesnė spalva, tuo ilgiau reikia laikyti. Tai ką, visiems kviečiu visus dažyti vašku, yra labai gražu ir tai yra mūsų tradicija. Kiaušiniai nusidažė, dabar reikia nuvalyti vašką ir jau bus galima dar truputį patepti kuo nors, kad aliejų pavyzdžiui, kad būtų jie blizgantis. Tai ir bus jau visi. Markučiai su velykom.